Neįlinę konferenciją. Šiandien pliki kumščiai, šiandien pirmą kartą Lietuvoje toks turnyras ir to turnyro svėrimai bei konferencija. Teisingai, Remigijui? Visiškai teisingai, pirmą kartą Lietuvoje pliki kumščiai. Šiandien pasversim visus ir pažiūrėsim, kuris iš jūsų esat stipriausi. Aš manau, mes netemkime gumos ir iš karto noriu pakviesti pirmąjį šio turnyro kovos dalyvį. Tai yra Hotukas. Aš gal tau duosiu, ne, esi pratęs prie mikrofono. Yeah. Arčiau turbūtėlį, tai laikyk. Okay. Hotukai, tu neturi savo priešininko, teisingai? Teisingai. Ar ką nors galvoji, viskas gerai, čia viskas veikia. Tiesiog laikyk, viskas eina į transliaciją, žiūrovam, laikyk karti. Tu žinai, kad tu neturi savo oponento. Ar tu šiandien svarstėjai, kas galėtų būti, spėliojai? Galbūt tu žinai, kas tau būtų patogus netgi oponentas dvikovoje? Buvo vienas variantas be Rastafario. Šiaip labai gaila, mes pranešėme žiūrovam, kad Rastafaris susirgo tą nelemtą lygą ir negalės pasirodyti turnyre. Todėl Hotukui mes paruošėme staigmeną. Todėl noriu pakviesti, skambant jūsų ovacijom, į čia į sceną, Valiera! O, Valiera nauja kostima nusipirkęs, prasigyvenęs truputėlį, ne? Taip. Jungle King'e dirbsi ir tu tiek turėsi. One day. Valerijau, aš žinau, kad tu esi... Mikrofoną, gerai kalbam? Visi girdi. Kas negirdi, tam gali po kažką pasakyti. Jo, Valerijau, mes žinom, kad tu esi labiau MMA kovotojas negu bokso ir tu žinai, kad plikuose kumščiuose visos taisyklės bus pagal boksą plikais kumščiais prieš Hotuką. Hotukas labiau yra bokso sportininkas, bokso kovotojas. Kaip tu tai vertini, kaip tu jauties dėl to, kad tau reikės pakeisti taisyklės ir kovoti kitomis taisyklėmis? Man nėra svarbu iš tikrųjų kokia kova. MMA, boksas, dar kažkoks. Aš išeisiu prieš belieką. Kokias taisyklės? Prieš Hotuką, prieš dar kažką. Man nesvarbu. Hotukai, koks jausmas sužinojęs, kad kovosi prieš Valerą? Nulis emocijų, tipo, ateini čia. Nori, galim čia iš karto dabar biškį pasiekti. Ne, vyrai, iš tikrųjų yra toks dalykas, mes esam sutarę tokį dalyką, kad čia nieko nesiaiškinam, viską įsiaiškinsime rytoj ringę. Gal nori kažką pasakyti Valerijui prieš kovą? Sėkmės ir tiek. Sėkmės man nereikia, aš į taip lakiai. Visi žino, 4-0. Same. Kaip žinom, šita kova turi, abu du kovotojai turi po 4 pergalės ir nori pralaimėjimų. Kažkuris iš jūsų turėsit pirmąjį pralaimėjimą. Hotukai, ateik, pasversim pirmą tave. Kadangi suprantame, kad ši dvikova yra skirtingų ir svorio, ir netgi stiliaus kategorijų, tai sversime su rūbais. Manau, vis tiek tai bus įdomi kova ir nesvarbu, kiek kas sveria. Pirmasis pralaimėjimas artėja. Hotuko svoris 69 ir 100 gramų. Nors ir pavalgiau, vis tiek neauga. Valerijus įsikrauna visus savo aukštus turtus, kad mažiau svertų. Šiam 8. 50 gal įsiversi. Rašė, žinok, lipti po vieną. Lip, Valerijau. Ant vienos kojos galima? $66 ir 800 gramų. Bestriukės. Nu, šį kartą irgi kovosim bestriukės. Beje, primenu, kad rytoj kovose visiškai yra laisvas apsirengimo stilius. Kaip jūs norite ateiti, taip ir ateikit. Čia yra visiškas undergroundas, yra visiška gatvė. Teisiu su triusikais iš viso. Gerai, vyrai. Face to face. Face to face. Kodėl? Davai, darom įdomiau, kad būtų. Tai jeigu aš pralaimėsiu, aš nusiskusiu. Kaip ne? Davai. O nėra to, jeigu pralaimėsi, tai įsitatruosi ant kito antakio Hotukas. Au, gal jūs tavo vardą įsitatruoti. Gerai, vyrai, bendra nuotrauka, face to face. Gerai, ačiū!
Ok. Taip, iš karto čia dabar noriu pamatyti dar vieną asmenį, kuris žiauriai laukia kovoti. Ačiū, Valerai, gali grįžti. Habibas! Habibas čia! Taip, Habibai, prašau. O kitoje pusėje, prašau, Habibai, čia galima atsistosti truputėlį į šoną. Ir laukiame jo priešininko Grafo. Taip, laimai Grafui. Gerai, džentelmenai, taip, pirmas dalykas, Habibai, kaip jau tiesi prieš kovą? Dabar va šiuo momentu noriu, tai aš kviečiu. Žiūrėkit, aš šiaip... Jo, gal jūs neartėkit. Iš kamerų žiūrėkit, iš visų čia neišvartykit visko. Jeigu galima čia, ne, čia arčiau, atsistokim. Jo. Kaip tu reaguoji, kaip tu į visas įtampas, ar lauki rytojaus ir iš tikrųjų... kokios nuotaikos tavo prieš rytojų? Nu ką, už visas kalbas atsakysi, žinok. Už ką atsakysi tu, už ką atsakyt gali tu. Ką? Gerai. Už ką tu gali atsakyti? Žodį tu turi, nu, ką? Gerai, vyrai, pradedam nuo taip. Pirmas versi Habibas. Sveriam Habibą, mikrofoną leiskit, paduosit. Minus 6 kilogramai, sako Habibas dėl jo. Habibas 69 ir 500. 69,5 kilogramo. Ne, galima truputėlį jūs... Jo, taip toliau. Grafai, prašau. Grafas, 74 kilogramai. A, keliais kilogramais šiek tiek daugiau. Bet kaip mes žinome, ši kova nėra kilograminė, nėra griežtai prižiūrima bendrų susitarimų kovotojų. Nu ką, lemtinga akimirka, ne? Face to face! Per vidurį, stovėm arčiau truputėlį. Neišeik tenai, arčiau čianai, ateikit atgal. Čia, iš šitos pusės. Ne, stok iš tos pusės, ne. Habibai, stok iš tos pusės, viskas. Vyrai, uždenkit kamerą, stovėkit čia. Laikom rankas. Gerai. Man atrodo, mes turim, taip, man atrodo, mes jau turim. Vaikinai, galim truputėlį apsiraminti. Ačiū, paplojam šiems dviem kovotojam. Ne. Jeigu galima, Habibai, grįžk į savo vietą. Ačiū tau. Dar nori pasakyti, gerai, tebūnie, žodis tau paskutinį kartą. Dabar noriu ką pasakyti, noriu pasipiršau žmonai. Pasipiršiu momentu. Galiu atvesti ją čia? Noriu, aš pasipiršau žmonai. Ar galima pakviesti čia į priekį, Habibas nusprendė pasipiršti savo žmonai? Žmona net laikė įtampos truputėlį nuėjo į šoną. Okei. Okay. Kaip matome, daug staigmenų šiandien čia. Ar nebus taip, kad Habibas jau išvažiavo į savo medaus mėnesį? Visko gali būti. Taip, gerai, na palaukim dar kelias sekundės. Wow, šiaip geras, ne? Tokia gera įtampa. Ko lauki iš tos kovos, Remigijau? Wow! Kamera. Turiu tau pasipiršti, nes tu esi mano žmogus, mano gyvenime, kuris mane saugojai. Aš gerbiu, myliu tai prieš visus žmonės. Tai yra mano žmogus, man nereikia žydo, nieko jo. Jinai priima mano viską, ką aš pasakiau. Priimu viską. Jį priėmė, jį pasakė taip, she said yes! She said yes! Woo! Bučkį gausim. Wow!
Ačiū Jums labai. Viskas, pasimatysim. Ačiū, iki greito. Nežinau, ta prasme, kas čia vyksta? Max. Max. Jau pasipiršimą tai tikrai ta prasme, nesitikėjau. Pradžio sako, žinai, aš jam išdaužysiu dantis. Po to sako, žinai, ainu aš pasipiršiu. Matom, Habibas vis tiek nerimsta. Habibas vis dar nerimsta, jo, puola grafą. Ačiū Jums labai. Jo, gerai. Kita kova. Kita kova. Pirmasis, Sergo. Taip, Sergo. Sergo ir Denčik. Denčikas. Ne, Denisai, tu tau reikės palaukti šiek tiek. Gerai, vyrukai. Wow, man jaučiasi kažkaip įtampo, kaip pas jūs. Tvarkoju viskas puiku, rytoj viskas įaiškinsim su juo.
Jungle King Association International Fight. And our first fighter from Latvia, Denis Stepanov. Okay. Lenda visur. Valski, ne pirmą dieną esi Jungle King'e, tu kartu augai su visa organizacija. Kodėl nusprendėjai plikus kumšius, kodėl čia nežinom, kad tu kovoji prieš tai kitose kovose? Lenda visur. Valski, ne pirmą dieną esi Jungle King'e, tu easy, kartu ane? Augai su visa organizacija. Easy, ane? Tai nuošva gatvė, gal ką padaužyti? Kodėl... Gerai. Kitas dalykas, kaip prieš kovo jautiesi, kaip pasiruošimas pats, daug atidavė jėgų, kokie buvo rūtis, ane? Labai neįgą dažyti, tai nuo švagatvė, gal ką padaužyti? Gerai, kitas dalykas, kaip prieš kovo jautiesi, kaip pasiruošimas pats, daug atidavė jėgų, kokie buvo rūtis, ane? Labai neįgą dažyti, tai nuo švagatvė, nesiseka priaugti? Gerai. Ai, dėl prieaugimo būčiau pasiūlęs savo pagalbą. Šitą tai moku puikiai. Prieš kovą šiaip kaip viskas, okei? Okay. Dabar jau šiandien esi pasiruošęs, ne? Gerai. Nesiseka priaugti. Okei, okay, na ir kitą pusę, jeigu galima
Remigijau, mikrofoną paduok. Lygiai taip pat, koks jausmas prieš kovą, daug ruošėsi. Nes aš žinau, kad šitie du bičiai tai iš tikrųjų žiauriai ruošėsi. Aš juos abu stebėjau soc tinkluose ir realiai kiekvieną dieną treniruotis. Teisingai, aš nemeluoju. Visiškai. Kaip tas pasiruošimas buvo, kokia rutina, kaip viskas... Du bičiai tai iš tikrųjų žiauriai ruošiasi. Aš juos abu stebėjau soc tinkluose ir realiai kiekvieną dieną treniruotis. Teisingai, aš nemeluoju. Visiškai. Kaip tas... Gal kažką nori palinkėti priešininkui, perduot? Ne, sakė, ne, į mikrofoną, ką kalbu. Gerai, džentelmenai, tai ką galim pradėti? Tai Valskį pirmą, pakvečiau Valskį Lipką. Jo, jo, pas mus čia visi švariai. Oho, 88 kg Valskis. 88, Tomasino. Septyniasdešimt aštuoni, 10 kg skirtumas čia. Man atrodo, čia su tiek, kiek buvo pasirašymo, 10 kg gali neįtakoti. Čia, man atrodo, įtakos tai, kas labiau ruošiasi šitai kovai ir kas bus... Kai teisingai. Jo, kas psichologiškai. Laimės tas, kuris labiau norės, teisingai. Gerai, face to face, vyrai. Gerai, ačiū vyrai. Valskis sakė, tikėjosi šiek tiek ilgesnio oponento, ne? Jo, tai gerai, ačiū jums, jūs galite grįžti atgal savo vietas. Ir ačiū, taip, kas čia dar pas mus liko, aš galvoju, o liko Dainiukas ir Deividas. Dainiukas, Deividas, taip. Šaunuolis atvyko. Gerai, Dainiuk, pasakok, sakai ilgai laukiai. Tai kaip visas tas pasiruošimas, viskas? Pasiruošimas puikiai viskas, tik tai sakau, labai pavargau nuo to, kad keitėsi varžovai, neaišku, bus, nebus, bet vo, čiūjosi. Ir linkiu, kad tu išeitum tikrai į tą ringą ir mes ten parodysim šou. Tiksliau, mes jau parodysiu trečią... šou, o tu nukrisi. Mes jau tau trečią turnyrą, man atrodo, ieškom priešininko. Mes dėl to ir pavargau labai ilgai to laukti. Nu, pagaliau. Aš tai galvoju kitą dalyką, jis dabar tiek prisakys dalykų, kad ir to gali nepasirodyti po to. Tai aišku, neprivaražinkim. Pakalbink, kolega. Kaip tavo pasiruošimas, kaip nusprendė būtent kovoti, kaip viskas? Aš senai norėjau kovoti, bet nu, nebuvo progos, tai visi bijojo prieš Dainiuką kovoti, tai galvoju, čia įsiažinai. Nu, svarbiausia, neįsigandai ir atėjai. Nu ką, sverimai? Sverimai. 80 kg. 80 kg. Pavalgiai nuėjęs. Primenu, kad čia yra 80-inių dvikova. Abu pas 80 turi būti. 77! Ok, tilpom. Tos dietos turbūt padėjo. Sportai ir visą kitą. Gerai, gerai. Face to face. Netemkim. Visi laukiam. Visi nekantraujam. Tas pasirašymas, ta tokia nejauki tyla. Va taip, va, trumpai ir aiškiai. Tris kartus organizuota, ketvirtą garantuota. Taip, ir turim paskutinę dvikovą, tai yra šio vakaro, ne šio vakaro, tai yra rytojaus vakaro pagrindinė dvikova, kurioje susitiks Dominikas Dirgstys, Europos Muay Thai čempionas ir Donatas Vitė, ledo ritulininkas. Taip, aš gal Dominikai duosiu tavo iš karto mikrofoną. Taip. Dominikai, mes šiandien matom, kad Donato nėra. Kaip tu galvoji, ar jis rytoj pasirodys? Donatas rytoj pasirodys ir Donatas baigs, su Donatu kova baigsis pirmam raunde. Prisiminkit mano žodžius, daug žiūrit per laivą, daug žiūrit čia. Technika laimės prieš jėgą kiekvieną dieną savaitėje, du kartus sekmadieniais. Rytoj pirmą raundą aš jį nukautoju. Let's go. Nepamirškime, kad šią dvikovą dar lydi tam tikri vyriški susitarimai. Aš kalbu apie finansinės premijas. Ten yra nemažai ir vyriškų įsiaiškinimų, kas bus. Ir tame dalyvauja dar ir trečias asmuo. Manau, tie, kas mus sekė nuo pat pradžių, žino, kas laukia ir dėl ko jie kovoja. Na ką, Remigijau, tai šią džiugią gyvenimo valandą galim nekantraudomi laukti rytojaus, nes rytoj 6 valandą Jungle King pliki kumšiai.
www.junglekings.lt svetainėje. Tie, kas nori atvykti gyvai, tie tiesiog atkeliauja ir nusipirka biletą. Lygiai taip pat, kaip minėjo mano kolega junglekings.lt. O po viso šito triuso, po visų šitų kovų mes atsigaivinsime. After party. Dr. Who. Dr. Who klube pasimatysim visi po. Su renginio bilietu įėjimas nemokamas. Ačiū visiems, iki rytojaus. Ir viso. Pliki kumščiai!